Yra išminčių, teigiančių, jog laikas yra amžinas. Tik mes einame į šitą laiką labai labai trumpam. Ir einame savo prosenelių ir senelių likimais grįstų keliu. O vėliau tuo keliu eina mūsų palikuonis, kuriame yra įsispaudę ir mūsų likimai. Taigi, mylėjai, pakalbėkime šiandien apie likimą. Likimą žmogaus, kurio grįstų keliu eina daugelis Lietuvos muzikantų. Pakalbėkime su Stepono Griciaus bendražyge, muzike, žmona Nijole Griciene apie tai, ar likimas turi kokią nors įtaką čia ir dabar. Visai netrukus mes užeisime į labai mažytį simpatišką butelį Klaipėdos senamiestyje ir paklausime ponios Nijolės. Kas valdo likimą? Žmogus ar atvirkščiai? Štai mes ir atėjome į vieną Klaipėdos senamiesčio gatvės namą. Į labai nedidelį butuką, kur mus ir pasitinka ponia Nijolė. Labą dieną, labą dieną. Atsivėrė puikiai galimybė tapti savo grožio burtininkės. Jums padės grožio salonas Surask save. Profesionalūs kirpimo, manikiūro meistrai, spalvų ir įvaizdžio konsultantės padės jums pasirinkti patį tinkamiausią kirpimą, plaukų spalvą. Sužinosite individualumą išryškinančias rūbų spalvas, išmoksite pasidaryti įgimtą grožį pabrėžiantį makijažą. Tad Surask save Juliaus Senonio gatvėje. Pone Nijolė, tai vis dėlto kokia buvo pradžia? Aš turiu minti tą pradžią, kuri susijėjo jūsų gyvenimą ir viską jūsų gyvenime, tai muzika. Kur prasidėjo ta muzika jūsų? Nu, esu aukštaitė. Mhm. Aukštaitė, kaip taip, žavu ir Klaipėdoje gyvena tiek metų. Taip, o Stepas yra gimęs Klaipėdoje, mhm. 2,5 metukų, jį prieš pat karą, 36 metais gimęs yra, reiškia, kažkur tai 38, o gal 39 išvežė tėveliai, tėvelio Stepo mama išvežė į savo gimtinę, mhm. į Pūšalotą. Mhm. Jis taip pat užaugo aukštaitijai. Mūdu susitikom 1952 metais Panevėžio muzikos mokykloje. Dabar vėliau vadinasi muzikos technikų, mes mm-hmm. kada mes stojom, buvo muzikos mokykla. Jis mokėsi, jau buvo baigęs pirmą kursą, grojo klarnetu. Mm-hmm. Va, o aš atvažiavau ir buvau priimta į tą muzikos mokyklą į kanklių specialybę. Aš turėjau labai gražias kasas, storas, ilgas. Raudonais veidais, nedrasi, bijanti akis pakelti, kaimo mergaitė. Tikra aukštaitė gražuolė. Jo, turiu aš ir iškart pirmame kurse mano nuotrauka atsirado Lietuvos kolūkiečių žurnalo viršelyje. Kaip labai stropios. Uh-huh. Ir gerai besimokančios moksleivis. Bet vis dėlto muzikos mokėsi į kolūkiečių laikraštis, neiškėdavėjo. Jo, kolūkiečių laikraštis, tai toks labai įdomus prisiminimas. Yra mano nuotrauka buvusi ir vėliau, man atrodo, ar ketvirtam kurse, kai aš buvau uh-huh. jaunimo gretose. Uh-huh. Ir jūsų, ir Stepo visas, kaip aš sakau, sąmoningas žmogaus gyvenimas susietas su muzika. Tai vat, ir kaip jūs tą pirmokė, pirmą kursę ilgom kasom aukštaitė didelėm mėlynom akim pamato šitą Stepą, kuris iš principo yra iš Žemaitijos,
Ne, ne iš Žemaitijos. Iš Žemaitis jis yra. Nu, Klaipėda tai čia... Tėvelis Žemaitis nuo Alsėdžių. Ach jo. Tai. Nu tai va, dėl to jis ir vardą tokį galingą turi Steponas. Nors visi vadina Stepu. Mhm. Likimo ironija. Dokumentalė esu Nelė. Mhm. O visi vadina Nijolė. Matot, kaip mūsų gyvenime susiklostė. Iš tikrųjų. Jo vardas ilgas, o visi vadino trumpesniu. Mano trumpas vadina ilgesniu. Iš tikrųjų, pusiausvėra. Pusiausvėra. Tai vis dėlto, kaip judo pamatot vienas kitą? Nuo pirmo pamatymo, vienas kitą kaip pamatėm, taip ir... Ir viskas. Ir viskas. Iki Stepo mirties 95 metais. Tai šitas žvilgsnis... Išdraugavom 6 metus. 3 metus, kol mokėmės Panevėžio muzikos mokykloje, paskui jis 3 metus tarnavo kariuomeniai. Iš pradžių lietuviškoj divizijoj, kaip įdomu prisiminti, dabar man tai yra. O vėliau ta lietuviška divizija buvo išformuota ir jis į Ventspilį, paskui nuo į Vilnių tarnavo. Ir kai baigė į tarnybą, o aš dirbau jau baigusi, neturėjau galimybę stoti aukštąją mokyklą, nebuvo jokios materialinės paramos, mama buvo viena, jai buvo sunku. Ir aš baigusi, Panevėžio muzikos mokykla buvo paskirta į Eišiškės. Tokį, sakyčiau, nelietuvišką kraštą, bet taip atsitiko, kad mūsų šeimoje ir paprastų žmonių šeimoje visi mokėjom laisvai rusų kalbą, jokių problemų nebuvo, nei mamai mokėjom, neblogai latvių kalbą, žinojom, neblogai latvių kalbą, lenkų. Ir iš tų bebaigiančiųjų kažkodėl tai nutarė, kad ten reikia darbuotojų, specialistų, o aš čia su tom kalbom savo. Ir mane nusintė tenai. Stepas atlikęs privalomą karinę tarnybą, atvažiavo pas mane ir sako, susirašinėjom laiškais, ir sako, kad 6 metai tai jau pakankamai ilgas laiko tarpas. Jis labai nori, reiškia, irgi neturi galimybės mokytis aukštojoj mokykloj. Reiškia, jis nori tame orkestre, kur baigė tarnauti naujoje Vilniuje, pasilikti virš tarnybinių. Ir jeigu mes vedamės, jis gauna butelį. Ir jūs tą padarot? Ir mąstėm susisėdė viens prieš kitą, aš labiau raudona buvau negu dabar, įsigandusi, pasimetusi, 6 metai nemažos laiko tarpas, bet vis tiek kažkaip baugų buvo man, nedrasu buvo, bet apsivedėm. Apsivedėm paskui, darau šuolį, viską šėlės neišpasakosi. Mokėsi tada Stepas konservatorijoje, pas docentą Jesenka klarinetu grojo, gerai grojo. Įdomus dar tiesa apie stojimuosius egzaminus Stepo galima būtų papasakoti. Į konservatoriją? Į konservatoriją Vilniuje. 55 metais baigė Panevėžio muzikos mokyklą ir laikė stojimuosius egzaminus Vilniuje, reiškia, į konservatoriją. Ir kartu su jo stojimuosius egzaminus laikė dabar profesorius Juozas Domarkas. Išlaikė būdų vienodais pažymėjai stojamosius egzaminus, absoliučiai. Ir docentas Jasenka juos pasikvietė, reiškia, į savo auditoriją, išdėstė savo, reiškia, situaciją, kad ribotas skaičius gali įstoti. Ar vienas iš jūsų negalėtų, reiškia, pusę metų prasimokyti neįkivaizdžiai ir, reiškia, ten ar nubirėjimų, nežinau, šiandien tos visos tvarkos, kad po pusės metų perves į stacionarą. Taip. Domarkas sako, kad aš tokios, man Stepas tą pasakoja, kad reiškia, aš tokios galimybės neturiu. O Stepas pagalvoju, tada tais laikais privaloma buvo baigiant muzikos mokyklą, paskyrimas kažkur tai privalomas buvo. Stepas buvo gavęs į Pandėlio rajoną, į Papilės miestelį, vidurinę mokyklą muzikos mokytojo. Jisai pagalvoju, Pandėlio karinis komisaras tolimas giminaitis. Nu, jau pusę metų tai man tikrai padės išsilaikyti ir nepaims į kariuomenę. Ir jisai sako, nu, jis toks altruistas yra. Aš sako, žalia gatvė. Užleidžiu, reiškia. Užleidžiu, jo, jis neturi tos galimybės, o aš turiu tą galimybę. Ką jūs galvojat, padirbo jisai tik 1 mėnesį ir spalio 9 dieną gavo jis šaukimą, kaip tada vadinome, kad jis turi atvykti karinį komisariatą ir jam tas giminaitis išdėsto. Nori lietuviškoj divizijoje tarnauti Vilniuje, tai imu dabar tave į kariuomenę. Jeigu aš dabar tavęs nepaimu, kitas ėmimas kai bus, tai bus į tolimuosius rytus. Dar kažkoks ėmimas kai bus, tai bus į šiaurę kažkur tai. Rinkis. Ir jam namagėliui nieko kito neliko, kaip jis pasirinko Lietuvą. Lietuvą.
Ir leido jam mokytis konservatorijoje. Ir aiškiai, jis ateidavo laisvų grafikų, mokėsi į konservatoriją. Va, na, o paskui, kada ta lietuviška divizija išformavo, jam tie mokslai nutrūko metus, laikais tik tai mokėsi. Išvažiavo į Latviją, kaip jau sakiau, į Ventspilį, paskui sugrįžo, paskui mes apsivedėm, aš jau kartojusi, kadangi čia norėjau labai apie Juozą Domarką papasakoti. Na, ir jau buvo, aiškiai, kaip apsivedėm, antrą kursą jisai baigė Lietuvos konservatorijai. Ir draugai, orkestro muzikantai, jam pakišo laikraštį. Sako, Stepai, žiūrėk, paskelbimas laikraštį, Maskvoje yra karinių dirigentų institutas, stojimieji egzaminai va, kviečia stoti. Na, sako, bandyk. Na, jis tą laikraštį parsinešė namus. Ir šiaip jau dabar reikėtų turbūt man pasakyti apie tai, kad visa, kas nauja, ką jis sumanydavo, jis pateikdavo labai žaismingai, labai paprastai. Tai klausaisi jo tą, ką jis siūlo, ir nesuprantys, juokauja. Ne, tai, ne, jo tie pasiūlymai nebuvo tokie, kad vat, jis pasakė ir tu kvatoji, nėra to reikalo kvatoti. Bet vat, kažkaip taip ant tiek žaismingai, kad pradėti svarstyti, o gal tikrai? Ta prasme, kad tai niekada neišaukdavo kažkokio susierzinimo. Pasipriešimo. Neišaukdavo, ne. Ida, o aš jau, reiškia, jau čia 58 metais apsivedėm, o 59 jau metai. Aš laukiuosi, gimstančio pirmagimio. Bet jūs jau Klaipėdoj, atsiprašau? Ne, mes naujojoj Vilniuj. Mes naujojoj Vilniuj. Gavo jis tą butuką jam žadėtą. Va, tai aš laukius pirmagimio. Aš sakau, Stepai, vienu žodžiu, nu, kad čia labai sudėtinga ir visa kita. Ai, sako, tu nepergyvenk. Reiškia, man kaip kareivėliu, kaip virš tarnybiniui, nemokamai karinis dalinis duos. Reiškia, bilietą pirmin atgal suvažinėti, išmokės mane atlyginimą ir, žodžiu, aš tik nuvažiuosiu, po tą Maskvą pavaikščiosiu, aš niekada ten nesubūsiu, pasižiūrėsiu, rusų kalbą žinau prastai, aš parvažiuosiu, nepergyvenu, tiesiog, kad vat, paskui savo nepriekaištaušiau, kad vat, buvo galimybė ir aš nepabandžiau. Išvažiavo, laikė stojamosios egzaminus, išlaikė jis juos, kaip nebegalima geriau turbūt išlaikyti. Labai gerai jis juos išlaikė ir atsiuntė telegramą, o telegramą, kaip žinot, iš Maskvos rusiškai. Zdal prevashodna, što delat dalše? Labai įdomus klausimas, žinoma. Žmona sprendžia vyro likimą. Ir ką? Jo mamytė mano pas mane buvo atvažiavusi, pardavė kaime savo sodybą, Šventurti dukra. Na ir pagalbos man reikia, jei vienai ten liūdna. Nu ir kalbam su mama, ką daryti. Sakom, tegul mokasi, bus jam gerai, bus ir mums gerai. Na ir siunčiu aš telegramą, kad linkiu sėkmės, mokykis. Mokėsi, šauniai mokėsi, gerai mokėsi, viskas gerai buvo, mėgiamas labai buvo, labai gerai sekėsi, labai daug dirbo. Po metų mūsų šeima nusivežė į Maskvą. O tai palaukit, Nijolė, tai jūs gyvenote Maskvoje? Taip, aš 3 metus gyvenau Maskvoje. 3 metus gyvenau ir dirbau Maskvoje. O baigė 63 metais, labai gražiai baigė. Visi dėstytojai buvo įsitikinę, kurie jį mokė, kad Lietuvoje jis turi tarnauti, kad pasitarnauti savo tautai. Rusai muzikantai dirbė tada buvo, nu taip, žiūrintis labai tolerantiškai, labai palaikantis tą lietuvį. Ir ne vienam į galvą netėjo, kad jis turi ten kur nors važiuoti, nu aš nežinau, į kokią ten vietą. Visi kartu padėjo jam svajoti, kad jis turi važiuoti į Lietuvą. Atėjo paskirstimo vietų, kur reikia važiuoti, tas paskirstimas atėjo, o Lietuvoje vietų nėra. Tada jis buvo paskirtas į Kaliningrado sritį, į Černiachovskų miestelį. Pasižiūrėjome žemėlapį, kad visai arti Lietuva, Kaliningrado sritis priklauso Pabaltijo apygardai ir pagalvojom, kad vis tiek ta tėvynė visai greta, kad iš Maskvos važinėjom kiekvienais metais, pavažinėsim, bet atsiras vieta, dabar pavažinėsim į tą Lietuvą, paskui gal bus galimybė persikėlėti. Ir kada jums į tą Lietuvą persikėlėti? Ui, vieną gurkšnelę. Gerai. Ir... Taip, 5 metus Černiachovske dirbo. Aha. Ir atsitiko tai 59 metais. 58, atsiprašau, 58 metais. Nepasakosiu visų smulkmenų, bet žodžiu, tiesioginė vadovybė iš Rygos paskambino Stepui.
karinės orkestrinės tarnybos viršininkas toks buvo. Paskambino ir sako, kad atsilaisvino vietą Klaipėdoj. Ir divizijos vadas ieško naujo dirigento. O tas viršininkas tiesioginis iš Rygos labai simpatizavo Stepui. Už jo veiklumą, už gražius pasirodymus konkursų metu. Ir žinojo, kad lietuvis ir ne kartą buvo išsipasakojęs, kad labai nori į Lietuvą, jis jam gražiai ir pasiūlė. Sutapo, reiškia, tai, kad čia buvo divizijos vadas Kybalis, jis ieškojo naujo dirigento, o tas viršininkas tiesioginis buvo linkęs padėti Stepui. Suvedė juos į krūvą, iškvietė Stepą čia į Klaipėdą. Viskas sutarta ir 58 metų, jau po naujųjų, 58 metais, po naujųjų metų, negalėčiau pasakyti, ten 6 ar 7 sausio, Stepas atvažiavo į Klaipėdą. Ir taip jūs tapote klaipėdiečių šeima. Klaipėdiečių šeima. Iš tikrųjų, bendražygė, visur buvote, kur tik galėjote, buvote kartu su Stepu. Dabar jūs grįžote į Lietuvą ir aš jūs prisimenu jau kaip stiprią choro dirigentė, jūs taip pat pasirodydavote viešai ir galų gale šitą juostą Gintarėliui 30, aš pamenu, buvo fantastiškas berniukų choras, jis buvo pavadintas Gintarėliu ir jūs buvote viena iš jo vadovų. Neįkūrėja tik tai. Neįkūrėja, žinau, bet viena iš vadovų, po to jūs buvote vienintelė jo vadovė. Tai pakalbėkime apie jūsų kelią kūrybinį. 1969 metais Danavičius išvažiavo į Vilnių. O aš metus, tuos pirmosios metus... Su jo kartu dirbo. Jau dirbo jo pavaduotojai, chormeisterė, kaip pas muzikos priimta vadina. Na ir patiko man tas darbas. Labai draugą. Kalbininkė ir steiga chormeisterė. Aš jums užmiršau pasakyti, kad Černiachovske, kada jau Stepas baigė savo studijas ir mes atvažiavome į Černiachovską. Ir aš pati savo vieną tyliai taip maščiau, kad Stepas baigė labai, nu, sakykim, turi labai stiprų tokį akademinį išsilavinį, vis dėlto Maskvos konservatoriją, o aš, kanklininkė, su spec vidurinio išsilavinio. Iš Panevėžio. Iš Panevėžio, ir aš jam ilgai būsiu įdomi, ar jis turės su kuo pasišneikėti. Ir aš įstojau ir mokiausi nekivaizdžiai Vilniuje, reiškia Lietuvos konservatorijoje, įstojau į choro dirigavimo specialybę. Ir prieš stojamosius atvykau pas profesorių Antaną Budriūną, pasisakiau, kad aš tokia esu, ką aš esu baigusi, nupasakojau savo šeimos likimą ir dirbau Černiachovske vidurinėj mokyklai, turėjau pionierių chorą, turėjau vyresniųjų klasių chorą, gražiai tie mano chorai dainavo. Va, geriausiai mano chorai, ten buvo 3 vidurinės mokyklos, mano choras gražiausiai dainavo, geriausiai. Aš turėjau pagrindą manyti, kad aš turiu tam kažkokių tai duomenų, kad aš galiu bandyti. Ir profesorius Budriūnas išlaikiau stojamuosius, pasiėmė pas save specialybės, kad aš galėčiau, reiškia, pas jį studijuoti. Labai griežtas man buvo, reiklus, bet labai geras. Tai tokiu būdu jūs iš tikrųjų tokia, nu, aš net nežinau, kaip pavadinti, tikras bendražygis. Reiškia, jūs galvojote, kad jum abiem kaip iki šiol, taip ir toliau turi būti įdomu. Taip. Ir jūs turite būti nemenkesnio lygio. Nu, aš apie tai negalvoju taip aukštai, kad aš galiu būti nemenkesnio, bet aš vis tiek stengiausi kažką. Jis mano dėstytojas Stepas yra. Kaip tu dėstytojas? Ašgi mokiausi nekivaizdžiai. O muzikantai taip pat sprendžia harmonijos uždavinius, polifonijos uždavinius. Tai jūs repetitorius namuose, privatus. Kaip aš padarydavau užduotis, aš savo dabar renku apie Stepą prisiminimus ir tą dalį prisiminimų, kurią aš pati rašau, aš smulkiai prašau, kaip jis mane mokė. Tai kažkas ypatinga. Kažkas ypatinga, jis buvo man labai griežtas, labai griežtas. Pavyzdžiui, dirigavimo aš ilgiau neišlaikydavau su juo diriguoti kaip 15 minučių. Aš apsipildavau ašaromis, nes tai tu to balsu negirdi, tai tu to balsu negirdi diriguodama. Reiškia, o reikėjo diriguoti, tai viską girdėti vidinę klausą. Palaukit, pas jį vidinė klausa, jis žiūri į natas, jis girdi muziką, o aš žiūriu į natas ir aš muzikos negirdžiu, man reikia, kad jis skambėtų, aš turiu ją groti. Tai, ponė Nijolė, kada jis jums buvo griežtas, tai nepasibaigė jums asmeniškai kažkokiu tai
kompleksų. Ne, jūs užsispyrusi tvirta. Ne, aš labai daug dirbdavau, viskas mokiausi. Pavyzdžiui, harmonijos labai stiprius pagrindus, sakykime, padėjo jisai man ir vėliau dukrai. Va, ir polifonijos, ir dirigavimo, pavyzdžiui, nuvažiuodavau į sesiją. Mano dirigavimo dėstytojas buvo Aloyzas Jurgutis, mano bendra amžis. Tik tai tie, kad aš į konservatoriją įstojau po 9 metų. O jisai, kai jisai reiškia, buvo baigęs, o aš atvažiavau į reiškia, nes po pirmųjų metų gale, ar antrųjų pradžioje, rugsėjo mėnesį, aš jau turėjau, reiškia, antrą kursę studijuoti, mirė profesorius Budrinas ir aš buvau paskirta pas jį. Tai, pavyzdžiui, jeigu man kas nors būdavo neaišku, man sakė, nu daryk va taip, man aiškina Jurgutis, daryk va taip, va taip. Man tai to nepakakdavo, man reikėjo žinoti, kodėl aš taip turiu daryti. Aš tai buvau Stepo mokoma, kad aš ne šiaip savo turiu daryti, bet aš turiu žinoti, kodėl, dėl ko aš taip darau. Ir vakare skambinu į Černiachovską, Stepai, va, toks ir toks kūrinys, toks, ta tam metro, sakym, reikia diriguoti, kaip ten kas, kodėl aš taip turiu diriguoti. Jis man paaiškinavo viskas, aš dirbu kitą dieną, nueinu į užsiėmimą, mano dėstytojas sako, nu, va, matai, padirbėjai ir matosi. Dabar, reiškia, judu abudu gyvenate Klaipėdoj. Jisai mums mieste, bent jau gal visiškai jauniems žmonėms, jie neprisimena, tačiau pakankamai vidutinio amžiaus žmonės labai gerai prisimena visas Klaipėdos ir ne tik Klaipėdos respublikinės šventės, kuomet žygiuodavo du pulkai labai gražių vyrų ir priekyje du gražuoliai Stepas Gricius ir Justinas Jonušas. Aš dabar jaučiu, kad čia kažką tai dabar ponė Nijolė. 72 metai Stepo orkestras. Tai aš ir tą Justiną Jonušą jums parodysiu, kokios gražios nuotraukos. Taip, va, va. Du gražus jauni, energingi. Taip. Va dar. Čia labai gražios šitos nuotraukos ir čia kaip tik tai matosi visą tai. Tačiau be viso to, tai dar yra jauna šeima, kurioje auga tik sūnus. Bet mes jau išgirdom. Ir dukra. Jau dukra. Čia nekoskė. Po 5 metų. Skirtumas 5 metai. Gimė dukra. Tai reiškia, jūs jau 4 atvažiuojate į Klaipėdą. 5 su mano mama. Su jūsų mama. Tai dabar pažiūrėkime į šalia karjeros. Šalia karjeros yra buitis gyvenimas, yra vaikai. Nėra buitis. Nėra buitis. Nėra buitis, nėra vaikų. Tai kas tai yra? Darbas. Kas tai yra? Yra darbas. Ir jūdo būdų dirbate mylimą darbą ir viskas. Nenormalus buvome, Dieve mano, kokie mes buvom. Jis bėgo į savo darbą, atidirbdavo kareivinėse, kas jam ten priklauso. Ir bėgo, darė orkestruotės su Margaritos Finkelių vaikų šokių. Taip, nuolaikinis akompaniatorius buvo. Vėliau su Bungardinės, Elvyros Bungardinės kolektyvų. Visiems chorams, kam tik mažiausias koks pajudėjimas, sporto šventė, juk varingdavo specialiai muzikinius numerius, juos orkestruodavo, įrašydavo. Ir paskui ten jūreiviai, man atrodo, darydavo tos pratimus per sporto šventę, būtent. Taip. Susibėgdavo du orkestrai, padarydavo įrašus. Jie abudu susibėgdavo. Gerai, ponė Nijolė. O dabar taip, o vaikai, reiškia, šitoj erdvėj su jūsų mama? Mama labai padėjo, mama. Jeigu ne mama, taigi mes ir tų mokslų nebūtumėm baigę. Į mūsų materialį ir Stepą rėmė. Juk ką turėjo, viską atidavė, kad Stepas galėtų baigti Maskvoj ir vėliau sugrįžom, va, tai čia Černiachovskai. Bet man tai šitas momentas yra nepaprastai gražus, reiškia, kad Stepas, na kągi, jūs dviejų vaikų mama, yra močiutė, jis baigė mokslus, man patinka jo tas požiūris, kad jis skatino jūsų norą mokytis, ar taip iš tikrųjų buvo, ar reikėjo kovoti dėl to, kad... Ne, jis skatino. Viskas natūraliai. Tai ar jisai skatino, kad ir vaikai mokytųsi muzikos, ar vaikai nenorėjo šito? Neskatino jis vaikų, žinokite, ir aš neskatino. Mes padarėm turbūt pačią didžiausią klaidą, kadangi labai similėję savo darbus buvom, dirbom, o tie vaikai gavosi truputėlį primiršti, sakykim. Ar jie šiandien jums apie tai sako, jie yra suaugę? Šiandien nesako, bet, pavyzdžiui, kada sūnus baigė 11 klasę 12 vidurinėje mokyklai,
reikia stoti į aukštąją mokyklą. Kur? Klausiau, kur man laikyti stojamuosius egzaminus, kur aš turiu stoti. Bet tada pirmą kartą susigalvojom, nu gal ne visai pirmą kartą, bet sūnus dabar šito neprisimena, bet jis tai priekaištavo. Sako, mama, tai kaip tu lakstai, aš su gintarėliais dirbau tik tai 5 metus, bet aš paraleliai, pagrindinis mano darbas buvo. Tada vadinosi šeimos aukštesnioji muzikos mokykla, dabar konservatorija vadinasi. Pagrindinis mano darbas buvo tenai. Ir daug koncertų būdavo, visko, jūsų visur buvo. Spėti, jo, ir su gintarėliais reikia dirbti, ir tą pedagoginį savo darbą reikia atidirbti, ir tam stepui be galo, be krašto reikia padėti. Juk iš ryto jisai kareivinėse, per pietus jis kažkur. Kur ten dar, vakarė dar koncertuoja tos visus drabužius, viskas reikia paruošti, viskas, na tas reikia perrašinėti, padėti, surasti. Ir kas sūnus sako, mama, tu lakstai, aš nežinau, kur pat? Jo, būdavo taip, kadgi, va, pavyzdžiui, dirbant Šimkaus mokykloje su berniukais, kurie ten mokėsi, būdavo taip, kad dinksta, nėra. Nėra viena užsiėmimą, kita paklausinėje ir pas kitą dėsia ten grupinėse pamokose, nėra jo, sėsdavo į mašiną, važiuoju į kaimą ieškoti, kas atsitiko. Reiškia, choristo kokio nors? Taip, nu, Šimkaus konservatorijoje aš buvau dar ir auklėtoje. Aš suprantu. Tai aš turėdavau rūpinti. Tai jūs rūpinotės kitais vaikais? Taip, žinoma. Žinoma, važiuodavo į kaimą atsivežti, reiškia, pas tėvus informuoti, klausė, ar tėvai žino, kas atsitiko. Nėra vaiko, atsivežai, man sūnus priekaištavo, sako, mama, tu lakstai pagal, jeigu tu būtum ne pagal, paskui svetimus lakščiusi, o truputėlį paskui mane, tai man dabar ne, ta problema nebūtų. Ir tada, kaip tik katedros vedėjas čia Klaipėdoje, mes taip galvom, gal orkestrinį dirigavimą, nu kokiais mušomaisiais instrumentais ar kažką, kai taip nori tos muzikos. O dainavys pas mane gintarėlį turi puikų balsą, stiprų balsą, gražų balsą, plataus diapazono, gerą klausą, iškalbą labai gerą sūnus turi. Na ir galvojom, nu jeigu tos muzikos taip nori, numušamaisiais. Nu va, Stepas sako, gal eiti pas Radzevičių, vis dėlto jaunystės draugas, gal jis mane supras, kad reiškia, nu nieko nebaigės visiškai. Jokio popieriko, kaip sako, jis neturi. Bet Stepas sako, žinok, aš tai paskui pagalvoju, sako, aš tai neįsiu, man sako, gėda, ir aš neprašysiu, aš, nu, kaip aš turiu siūlyti savo sūnų už tai, kai jis nieko nebaigės, nei ką čia panašu, iki ko aš daėjau. Ir sūnus pasirinko. Sūnus įsižeidė, jisai nuėjo knygyną, nusipirko tokį žinyną, kur Lietuvos aukštosios mokyklos ir surašyti stojamieji egzaminai. Jis pasiskaitė, kuriuos stojamosios egzaminus jis be tėvelių protekcijos gali išlaikyti. Ir ką jis išlaikė? Visi Vilniaus inžinierinės statybos institutas. Tai jūs dabar turite? Pramoninė ir civilinė statyba. Tai jūs turite inžinierių dabar namuose? Taip, turime. Bet dukra tai muzika pasirinko. Jo, o dukra tai muzika pasirinko irgi jau čia, ko gero gal ir nebūtų ragavusi tos muzikos. Ji lankė pirmą klasę Donelaičio vidurinėje mokykloje su sustiprinta anglų kalba. Čia buvo 70, man atrodo, 2 metai. Ir Stepas gavo pasiūlymą būti Rygoj štabo orkestrų vyriausiųjų dirigentų, važiuoti į paaukštinimą. Ir? Iš Klaipėdos. Ir ką? Nu ir ką? Ir nutarėm, kad reikia važiuoti. Tikriau sakant, Stepas nutarė, kad reikia važiuoti. Ir jūs išvažiavot dar kartą iš Lietuvos? Ne, neišvažiavom. Ir šita taip atsitiko, kad reiškia, o ką daryti su vaikais? Ir bet pradėjau mąstyti. Trumpiau kalbant, Stepas buvo vasara, stojami egzaminą į Čiurlionio meno mokyklą, nuvežė dukrą į Čiurlionio meno mokyklą. Jie išlaikė stojamosios egzaminus į Čiurlionio meno mokyklą. Ir jau viskas, ir jį ir mokėsi iki 8 klasės simtinai. Bet šita artėja jau 3 mėnesiai, tie dokumentai yra ruošami. Pas kariškius, tai įvairius ten tos stadijos. Iš pradžių čia vietoj tuos dokumentus, paskui Rygojo, kadangi į paaukštinimą tai ir Maskva turėjo duoti savo ten kažkokį tai žodį, tarti žodžiu. 3 mėnesiai ir aš labai nenorėjau važiuoti, nenorėjau išvažiuoti iš Lietuvos, to labiau, kad aš turėjau labai gerą darbą. Labai mylimą darbą, man sekėsi tas darbas ir savo mokinius mylėjau, ir savo darbą mylėjau. Ir žodžiu, užsibaigė tuo, kad aš atsisakiau važiuoti. Ir sūnus pasakė, rusiškai aš daugiau nesimokysiu. Atiduokit mane į internatą. Viskas aišku. Siūliau Stepui važiuoti vienam, jis vienas nepanorėjo važiuoti. Tai jam taip pat buvo labai klaipėdė, svarbu šeima. Iki gyvenimo pabaigos jis man šito nedovanojo. Ach, štai.
Jis man šito nedovanojo, nes jis būtų turėjęs nepaprastai didelį orkestrą. Turėjęs galimybę tais laikais po visą Tarybų sąjungą koncertuoti, jeigu jis būtų norėjęs, žinoma, po visą Tarybų sąjungą, bent jau po Pabaltijo apygardą, būtų galėjęs, su kokiais tik tai norėjo, štabo orkestras turėjo galimybę samdytis bet kokius solistus, visi muzikantai su aukštuoju išsilavinimu. Visiškai kitas lygis. Muzika visiems žmonėms, daugeliui žmonių atrodo, kad tie, kurie turi meninės profesijas, jie tiesiog visą laiką gyvena šventėje. Bet iš principo tai juk yra, kad ir labai malonus, kad pareikalaujas daug emocijų ir kūrybinių galių, bet tai yra darbas meninko. Sunkus darbas. Sunkus darbas čia be jokių jau abejonių ir atskirų diskusijų. Aš žinau, kad jūs labai gražiai siūdavot. Tai čia jūsų laisvalaikis. O Stepas megzdavo. O ką Stepas darydavo laisvalaikiu? Kad jo praktiškai nebuvo. Na, o tokios kartais legendomis apipintos medžioklės ir žvejyba, jūs jį parodėte, vat, gintarais inkrustuotą paveikslą, Stepo žvejys. Taip, bet aš ką noriu pasakyti, tai jau čia būdavo, kai meta viską, trauk devynios viską tą ir į žvejybą. Ir ten ta žvejyba 3 dienas. Ir jūs kaip iš žinot? Iš pradžių veždavos ir mane, nieks manęs neklausdavo. Nieks manęs neklausdavo, viskas, kiek turiu nuotraukų, viskas mes prie skirvytės, prie gaudytą to žuvies, verdam žuvienę su vaikais. Bet jūs pasakėt iš pradžių veždavosi, o paskui? Jo, o pas, nu, kiek gali važiuoti, man tai įgriso, aš tai nenoriu, o paskui su draugais. Aha. O kai su draugais, tai reikia ir pabaliavoti. Man paskui irgi tas nepatikdavo. Ar jūs turėdavot konfliktą dėl to laisvo laiko jo tokio individualaus? Nu, būdavo konflikto, žinoma, kad būdavo. Todėl, kad, nu, Stepas buvo mėgėjęs. Jeigu dieną darbas, naktį biliardą, pavyzdžiui, žaisti. Jis azartiškas žmogus buvo? Labai. Nepaprastai. Bet jis labai draugiškas. Labai draugiškas. Jis turėjo begalę draugų. Taip. Jis turėjo azarto. Taip. Tai kas tada belieka poniai Nijolė ir vaikam? Taip. Mums mažai jo kliūdavo. Jeigu nori, kad kliūtų, tai teko eiti greta. Visur kvietė, visur. Negaliu sakyti, kad sakė, aš einu, kur be eitų, ką be darytų, visada kvietė. Jis visą siūlydavo. Visada, kad eitume kartu. Kad važiuotume kartu, juk apžiūros po visą Lietuvą prieš dainų šventės, viskas. Važiuodavo į dainų šventės, kad jis važiuodavo komponuoti, Jurbarką, į Šilalę, Žinutę, veždavosi ir mane, ir aš diriguodavau chorams tenai. Reiškia, jokių negerų minčių ar kažką, tai kad jūs galėjome... Vienas važiuodavo, tai visko būdavo minčių, tai jau. Atimdavo tuomet mintis. Kai pasisekimą taigi jis turėjo. Nu, jo. Pasisekimą turėjo jisai. Aš neturiu supratimo, kaip šitokie kiekiai draugų pažįstamų ir visi taip mylėjo, taip gerbė, taip visur kvietė, gatvėj baisu būdavo eiti, visi sveikinasi. Kita, kad jis sako, a čia tau pažįstami buvo? Iš tikrųjų. Nu, jis net nepažįsta, visi pažįsta. Pavyzdžiui, yra buvę tokiu atveju, kada po dainų šventės mes ten būdavo tokie bendri pabaliavojimai, kaip ruginis vadindavo ubagų baliai. Taip. Po to mums mažo reikėdavo, žinot, kai muzikantai visi užsikuriam, eidom paskui nors vieną į namus, namuose pabaliavoja, einam kitą kartą, aš net neįdavau, pavyzdžiui, jis pasilieka vienas ir eina jau taip gerokai pagėręs. Ir ką jūs galvojate, važiuoja, sakykim, kelių policija, sustoja, paima jį. Gyvenam į Golos gatvėje, 3:00 naktis, skambutis į duris, atidarau, stovi policija. Tada vadinasi milicija. Stovi milicija, žinokit, viskas apmiršta, visas kūnas. Sako, va čia žmogus toks, taip sunkiai, sako, pavargė, seina į namus. Sako, mes... Ar kartais ne jūsų, ar ne? Mes, sako, padėjom jam. Nu, tai va, matot, va, kokie visi pažinojo, absoliutiškai. Absoliutiškai visi. Ir netgi tokie vat atvejai būtų. Arba važiuojam kur nors. Aš jau buvau profsąjungos kultmasinis sektorius Šimkaus konservatorija dabar, taip sakykime. Tai irgi visokiausias išvykas, mokytojo dienos proga ten, kaip tais laikais buvo bado ir gegužė švenčių proga, daugiausiai mokytojo dienos proga. Važiuodom kur nors į suomišką pirtį. Tai jūs tai, pavyzdžiui, į Kaltinėnus esam nuvažiavę. Atvažiavo Stepas, bet su savo mašina, bet atvažiavo su kariška uniforma.
Ir, žodžiu, prisikė, kad jis neišgers, jis parveš mūsų namus. Va, ir babeniškinė tame skaičiui, ponė Nijolė, buvo. Na, ir ką jūs galvojate, paskui vyrai jį prišneikėjo, sako, Nijolė, negeri, jinai parveš. O aš buvau išgėrus. Ir jau kažkas ketvirtą ar penktą valandą reikia važiuoti į namus. Jisai sako, aš negaliu už vairus eiti, aš esu išgėręs. Ir žinot ką, mes moteris visus ant jo kaip tigris. Kaip tai mes norime į namus, mes pervargom, viskas prašau vežti. Ir kada važiavom čia, kur dabar yra tas didysis ratas, atvažiuojant nuo Vilniaus, vaitas, įvažiavom į tą jau Klaipėdos teritoriją, čia nuo Dovilų, medžiais didžiuliais apsodinta. Ir ką jūs galvote iš už medžio, staiga, milisnikas su lazdele stabdo. Namiškienė už galvos susijimusi, o Jėzau, kas dabar bus, aš kalta, aš labiausiai užsispyriau, kad jis vežtų. Nu ką, jis truputėlį, kol sustabdė mašiną, pravažiavo pro šalį, sustoja, atidarė durys, lypa, ant staiga tas milisnikas sako, o, maestro, laimingo kelio. Nu, žodžiu, šitoje situacijoje buvo gerai. Forma išgelbėti. Viskas aišku. Dabar mes kalbėjom apie labai mielus tokius dalykus. Išskyrus, žinoma, tas momentas, kai jūs turėjote pralaukti savo kelio atgal į Lietuvą. Dabar mes taip mielai išnekėjom, bet dabargi vėl Lietuvoje keitėsi nuotaikos ir mes tapome laisvais. Išformavo tas divizijas. Nebeliko to orkestro, kaip aš suprantu. Bet Stepas anksčiau išėjo. Stepas anksčiau išėjo. Jisgi turėjo laipsnį pulkinį. Majoras jau jis buvo. Pulkininkas atiktai, jeigu ištapo. Gerai, jis išėjo anksčiau. Kodėl? Keitėsi divizijos vadai, iš pradžių buvo orkestras didelis, pirmaisiais metais 42, 44, net 46 konkursą važiuodo viskas. Paskui Kybalis išvažiavo į Paukštymą, kitiems divizijos vadams to orkestro nereikėjo. Kareivinis užtenka 16 žmonių, pagrojo ir viskas. Nu ir prasidėjo, kaip jis sakydavo, tyčiaimasis. Prasidėjo tyčiaimasis. Ir jis išėjo. Jis susiorganizavo. Susiorganizuotas žmogus, susiorganizavo ir išėjo. 82 metais. Jie atsarga. Išėjo dėl lygos parašytą dokumentus. Nesvarbu, bet dar yra tas laikas, kad jisai gali gauti kažkokį tai atlyginimą už tą savo ištarnautą laiką. Žinot, tas 46 metų, bet kuris va dabar žmogus, jeigu išeitų dirbantis valdišką darbą, tai pasakykime, jis gautų tik kažkokią dalį, nepilną. O dabar jūs sakykit, jisgi norėjo ką nors veikti. Ką jis veikia išėjo? Jis laimingas buvo eidamas iš tos kariuomenės lauko. Kaip aš sakau, jis svajojo dabar, tai aš Lietuvai padirbėsiu. Ir ką? Ką žinau, viską, žodžiu, atiduosiu visas jėgas ir pagaliau mano rankos laisvas. Ir ką? Aš taip trumpai pasakysiu, nebuvo suprastas. Gerai, jūs pasakėte labai trumpai, tai ar aš tą galėčiau suprasti, kad jis negavo savo talentų? Jis orkestro, tai nebeturėjo daugiau. Jis neturėjo orkestro. Neturėjo. Ir jo kaip orkestro vadovo neprireikė Lietuvai. Neprireikė. O ką jis darė? O neprireikė todėl, kad galbūt jis nemokėjo save siūlyti. Jis buvo toks žmogus, kad siūloma prekė pigi. Jis norėjo, kad kas nors jam pasiūlytų, kviestų. Pakvietė jį prorektorius Vytautas Jakelaitis į fakultetus. Bet faktiškai orkestras tai užimtas buvo. Orkestro vadovas tai buvo, o Stepas nesugebėjo būti antruoju dirigentu, negalėjo jisai. Nes ką daro pirmasis dirigentas, tą turi padėti daryti antrasis dirigentas. Tai aš suprantu. Bet jų nuomonės skiriasi. Bet Nijolė, jis turėjo didžiulę patirtį ir jis dabar jau yra aukštosios mokyklos, dirba aukštojo mokykloje. Ja galima apibendrinti tą patirtį iš kažkaip tai užrašyti, išleisti. Jis to negalėjo daryti, jam reikėjo tiesiog praktinės veiklos. Nu, jis toks žmogus buvo, kad jam reikėjo veiklos. Jis norėjo koncertų, jis norėjo tiems koncertams orkestruoti kūrinius, koncertuoti. Ir studentus šito mokyti, rodyti, kaip reikia padaryti tą orkestrą, kas vadinasi orkestras, aišku, kaip tai reikia. Reiškia šito savo noro ir talento jis tam turėjo, jis negalėjo tenkinti. Jis nerealizavo savęs. Aš atsiprašau, kad aš dabar pasakysiu vieną momentą, toks keistas štrichas bus Stepo Griciaus portretui. Aš negaliu pasakyti metų, bet aš žinau, kad aš ėjau
tuo turgum, kuris pasaulyje, Europoje vadinamas blusų turgumi, kur mes eidavom visko pirkti, kada parduotuvėse nebuvo ar parduotuvės buvo brangios. Ir aš staiga einu ir aš savo vyrui sakau, atsiprašau, bet ten prekiauja garsusis Stepas Gricius. Tai Nijolė, kas tai buvo? Stepas Gricius, garsus dirigentas Maskvos konservatorijos auklėtinis, prekiavo turguje. Nu, tai taip viskas tas kaip buvo nesuprastas. Jis išėjo visai iš to. Jo neišrinko tiesiog. Būna, žinot, kaip aukštoji mokykla. Taip, renkamos pareigos. Jis neišrinko jo. Su jo šitokiu diplomu. Neišrinko jo. Bet po to mano galva kažkaip tai jis grįžo atgal. Neišrinko jo, bet davė du 60 metinių valandų. Mhm. Taip pasižaisti, kad ateiti karts nuo karto. Bet gyventi tai reikia. Aš suprantu. Materialinė pusė, tai vyras tai vis tiek turi. Bet čia toje vietoje labai įdomu. Čia sūnus suorganizavo tėvą. Sūnus su savo draugais. Ir žinokite, su kokia pagarba pas jį žmonės ėjo, kaip juo pasitikėjo. Tikėjo, kad tai gera tėvė. Tikėjo ir pasitikėjo ir tikrai taip viskas buvo. O jis pats savo viduje, jis parvažiuodavo iš turgaus ar paruošdavos. Kaip žmogui reikia tą vaidmenį būti? Nuostaudos didesnės būti negali, bet gyventi reikia, valgyti reikia. Bet jis nepuolė į depresiją, jis nepuolė girtokliauti. Šiek tiek puolė ir šiek tiek visko buvo. Visko buvo, žinokite. Šitoks nusivylimas žmogaus. Nusivylimas buvo didelis. Bet jis buvo labai draugiškas ir komunikabilus. Taip. Jūs sakėte apie jūs, kad jis nuoskaudą turėjo dėl to, kad neišvažiavote į Rygą. Ar tie žmonės, kurie, sakykime taip, eliminavo jo talentą iš Lietuvos kultūros ir mokslo gyvenimo, jis jiems jautė nuoskaudą pykti ar norėjo, kad jiems taip pat būtų blogai? Nuskauda jauti, keršyt nekeršijo. Ne. Ne, niekam. Ir galbūt aš pirmoji apie tai šneku. Aš bijau, kai niekam ko gero nėra to ir pasakęs. Todėl jūs ir visi kalba man, čia klausia, man išduoda visokiausius klausimus. Ir, kaip sako, visai ne iš tos operos man išduoda tos klausimus. Gal aš pirmą kartą, gal ir be reikalo tai dabar pasakiau. Kodėl? Tai yra žmogus, kuri bent jau daugelis prisilietė prie jo gyvenimo, kiek jis leido, tai yra užkulisiuose, kaip aš sakau. Ar stebėdami einant gatve, mes susikūrė kiekvieną savo vaizdą. Ir kada mes jį pamatėm toj kitoj situacijoj, tai labai mums svarbu. Nu, mes taip keistai kartais kalbam, mokykimės iš kito klaidų. Ir labai smagu girdėti, kad tas žavingas išlakus vyras niekam nenorėjo kerštauti. Ne. Niekam, ne, kaip sako, gink Dieve. Kada jau taip susidarė sąlygos, kad jau jisai ten, iš pradžių, nedidelį pedagoginį krūvį turėjo, kad galėtų save realizuoti, polė, reiškia, gavo sklypą Lietuvos bendrijoje ir pradėjo statyti namelį, sodo namelį. Labai daug ką darė pats, kad užsiimti, laiko to marius, kažką tai reikia daryti. Ir toks... Nu, man labai, anksčiau tai aš kažkaip nekreipiau tai dėmesio ir niekam iš draugų, net ir giminės, ko gero šito nežino, ką aš dabar pasakysiu. Buvo toks momentas, kai namelis jau buvo pastatytas ir pusbrolis padarė labai gražią vietrungę ir visa kita, o Stepas pats verandai sugalvojo vitražą tulpės, reiškia geltona, geltonos, raudonos, žaliais lapais. Ir vienoj vietoj, ne į gatvę, bet taip šonas. Šonas verandos, geltona, žalia, raudona. Čia dar apie nepriklausomybę, nei žodžių. Išeidavo jis vakare, verandą uždegdavo šviesą, išeidavo vakare. Taip įėdavo toliau. Trispalvė jam. Regėjosi. Va, ir todėl aš vat, šiandien, kada... Tik ką norėjau klausti. Tai čia ir simbolizuoja staltesėlės. Staltesėlės, toks kaip tesinys yra. Ir šiaip jau, aš skaitau, kad
Mes nieko, apie tai niekada niekam nedeklaravom savo tų pažiūrų, bet visada buvom karštai apsisprendę už Lietuvą. Sutikom tą nepriklausomybę, kaip sako, su keturiom rankom iškeltom, iš laimės, iš džiaugsmo. Mm-hmm. Įvyko tai, kas turėjo įvykti, mes labai džiaugiamės. Mm-hmm. Žinoma, jam buvo profesiniai nebe taip gerai, todėl kad daug kas jam priekaištavo. Dėl buvęs, to, kad jis tai, karininkas? Tu buvęs sovietinis, sako karininkas. Jam jėkis šitą pasakydavo, o jam atrodė, kad tai tik tai darbo ta vieta, o jis ir ėmė į kariuomenę, lietuvius jaunus žmonės gelbėjo juos, ir nuo Afganistano gelbėjo ir visą. Jis galvojo, kad jis tikrai nemažai padarė Lietuvai. Ir dabar pasakodami prisiminimus va, žmonės, kurie pasakojo, ir buvę tie jauni žmonės, kada jie buvo jauni žmonės tarnavo Klaipėdos kariniam orkestre, jie labai gražiai pasakoja apie tą laiką, apie tai, kaip jie tarnavo. Kaip lietuviška dvasia orkestre buvo. Nebuvo garsiai apie tai ten kalbama kažkaip ten, o, kad ten kalbėkim lietuviškai. Viskas be žodžių, kaip ir viskas gyvenime pastepa. Jūs tikite žmogaus likimu, ar manote, kad žmogus likimo kalvis yra pats? Dabar nebemanau, kad žmogus savo likimo kalvis. Anksčiau galvojau. Mhm. Nes kai stepa pašaukė į kariuomenę 55 metais. Mm-hmm. Jis man padovanojo Balzako knygą, norėjo Balzako knygą Prarastos iliuzijos. Atverčiu pirmą lapą parašytą: kiekvienas žmogus savo laimės kalvis stepas. Jis man, reiškia, taip jis nusikalė savo užleisdamas vietą profesoriui Domarkui. Jo, Domarkui jis taip man parašė. Ir aš taip visą gyvenimą tikėjau ir triukšmavau ant jo, kai jis ką nors netaip darydavo, kad tik taip pats gali nusikalti pats. Bet jo prigimtis tai buvo kita visiškai. Jis kažkaip norėjo subtiliai, švelniai, be žodžių. Viskas savaime turi būti suprantama. Reikia viens kitą objektyviai vertinti. Visiems draugams padėjo ir panašiai, ir visa kita. Ir man, ir auklėtinėms, ir būtinos tarnybos kareiviams, ir net virš tarnybinėms padėjo. Visiems padėjo, bet jam. Ne, aš norėjau, aš labai daug skaičiau astrologinės, ezoterinės visokios literatūros, ieškojau, nu kaip, kas turi būti, kas buvo jam skirta, kas buvo man skirta, kas mum abiem kartu buvo skirta, nu kaip taip galėjo atsitikti. Ir dabar jūs į likimą žiūrit kitaip. Žiūriu kitaip dabar. Dabar kitaip. Bet ieškau dar to galutinio tokio. Dar man daug skaityti reikia, dar daug ieškoti. Bet jūs dabar rašot. Jūs dabar neskaitot. Ir kaip jūs, va šitokį skausmą didžiulį turėdama, jūs dabar iš naujo perėjot visą, kaip jūs sakot, jo gyvenimą, kuris ir jūsų gyvenimas. Bet jūs esate, jo nebėra. Niekada nesitikėjau, kad aš rašysiu prisiminimus. Nu niekada. Ir kad kas nors iš manęs ką nors sužinos, ne. Kaltininkas viso šito yra Rytis Urniežius, susimanęs mokslinėje konferencijoje čia Klaipėdoje paskaityti pranešimą. Mm-hmm. Jam reikėjo 15 minučių ir jis nenorėjo skaityti tradicinių tų pranešimų, kaip ten groti fleita, ar kaip groti trombonu, ar kaip kvepuoti gruojant ir panašiai. Jisai sako, prašom papasakoti, ką jūs prisiminat. Aš sakau, aš nežinau, ką aš prisiminu, aš stengiausi viską užmiršti, kad aš galėčiau pradėti savo gyvenimą gyventi. Sakau, klauskit manęs, aš jau žinosiu, pasakysiu. Ir jis tokius įdomius man klausimus davė apie veiklą, apie instrumentavimą, sakyta, kad nori, nenori, iš manęs pradėjo kaip iš vulkanų lavą kilti. Mm-hmm. Ir aš jam tiek pripasakau, jisai sako, nu, čia daugiau negu 15 minučių, mm-hmm. Nu, bet gerai. Ir šitą, reiškia, jis paskaitė tą pranešimą mokslininkų konferencijoje, paskui jis mane atėjo, sako, nu, jeigu kartais ką nors dar prisimintumėt, gal užrašykit kokius įsimimus. Sako, man atrodo, kad aš, reiškia, jau susidomėjau ir norėčiau pratesti. Mm. Sako, kokius surinkim prisiminimus, ar knygą kokią išleisim, ar kažką. Mm. Ir aš jam nieko nežadėjau. Bet žinokite, nežinau, po kiek dienų po jo išvažiavimo, atsirado toks poreikis rašyti. Nuo to momento, kaip aš pirmą kartą stepą pamačiau, iki to momento, aš mėnesį laiko rašiau be sustojimo. Ryte nuo 5, nuo 4:30 iki 9:30 ryte.
Negalėjau sustoti, atrodo, kad man kas nors diktuoja tą, ką aš 5 valandas kiek ranką laikydavo, tiek pieštukų, reiškia, tiek rašiau. O paskui aš galvoju, kad tos kitus prisiminimus buvom sudarę tokią organizacinę grupę, žadėjau ir pats Urniežius daugiau prisidėti, bet paskui žiūriu, kad visi žmonės užsijėmė, visiems tų rūpesčių. Ir jūs rūpešių. Viską padarėt pati. O man jau atsirado poreikis, sužinau, ką kiti galvoja, ką kiti pasakys, ir va štai ten yra padėtas mano diktofonas. Ir jūs dirbote beveik kaip žurnalistė. Ėjau pas būtinos tarnybos kareivėlius buvusius. Ir klausiau, ką jie prisimena, kokius renginius, kokius kūrinius, koks Gricius buvo darbe, koks jis muzikantas, koks jis dirigentas, kaip tos išvykos, kaip reikėjo derinti karinę tarnybą su miesto renginiais, su respublikiniais renginiais. Ir jie man labai gražių dalykų papasakojo, kuriuos aš buvau ir primiržus apie tai, kaip jie filmavosi ne vieną kartą. Starošos apie jos filmą yra pasirodo susukęs, kaip aš sakau. Ir ten visokiausių kitokių dalykų. Ponia Nijolė, jūs buvot visiškai teisi sakydama, kad mes iš tikrųjų su jumis galėtumėm kalbėtis labai daug. Ir prisiminėm mes pačią menkiausią dalelę ir daugiausiai kalbėjomės apie žmogų, kurį bent aš norėčiau, kad prisimintų visi tie, kuriems laikas kartais ir išdildo šį beitą iš atminties. Aš labai džiaugiuosi mūsų šito pokalbiu. Ačiū labai, kad jūs sutikote pasikalbėti ir prieš jūros šventę nekalbėti apie žmogų, kuris 28 metus puošė ją, aš nebijau visiškai šito žodžio, joje dalyvavo pačiu aktyviausiu būdu. Nekalbėti tikriausiai nebuvo galima. Bet savo ruoštu aš noriu palinkėti jums ištvermės, šito optimizmo ir tos formulės likimo, kokią jūs ją dabar turite, kad jis jums būtų palankus ir kad mes, klaipėdiečiai, galėtumėm nusipirkti šitą knygą, šitos atsiminimus. Ačiū jums labai už pokalbį ir ačiū jums už tai, kad jūs puoselėjate. Mums visiems turėtų būti svarbi šita atmintis, o jūs ją puoselėjate. Ačiū jums, Nijolė, už tai. Ačiū jums taip pat, uždėmesi. Tai savo grožio burtininkas. Jums padės grožio salonas Surask save. Profesionalūs kirpimo manikiūro meistrai, spalvų ir įvaizdžio konsultantės padės jums pasirinkti patį tinkamiausią kirpimą plaukų spalvą. Sužinosite individualumą išryškinančias rūbų spalvas, išmoksite pasidaryti įgimtą grožį pabrėžiantį makijažą. Tad Surask save Juliaus Senonio gatvėje, numeris 6. Štai ir prabėgo laikas ir mūsų susitikimas pasibaigė. Mūsų mieste bus dar daug švenčių ir, kaip žinia, artėja visiškai čia pat mūsų miesto gimtadienis. Švenčių metu žygiuos daug orkestrų mūsų gatvėmis, gros daug muzikantų tame tarpe ir Stepono Griciaus mokiniai ir bendražygiai. Tik jis 28 metus grojas mūsų gatvėse ir mes žavėdavomės einančių juo priekyje orkestro. Mes nebematysime jo, bet visada žinosime, kad tai yra muzika, kurią puoselėjo Steponas Gricius tam, kad Klaipėdos šventės ir ne tik būtų labai linksmos ir įspūdingos. Iki kito susitikimo po savaitės.